Jau 7 metus mes žiūrim, dalyvaujam. Jeigu mums nepatiktų, mes čia nedalyvautumėm ir nebūtumėm. Už ką sirgot šiandien? Už visus lietuvius. Ir aišku, Sakalauską, be abejo, nes už kažką. Čia favoritai buvo tikriausiai. Taip, taip. Už visus faina, kad tie kovotojai yra, kad visi nori nugalėti. Ir labai malonu, kad yra toksai renginys, kuris sutraukia be galybę žiūrovų.